Mano baba numelius vadindavo gyvenimu. Tap numelius vadindavo nuos baba, o šios da į kitą babą. Baba sakydavo, kad įtun žodį suguldyta viskas, kum žmogus gyvs, garbings, užimantis teisingą vietą bendruomenė, į Dievą akivaizdu. Nama žmogui ir viskas. Gimimą, šeimos steigimą vietą, vaikų mokyklą į senelių prieglaudą. Kur ramu, ten tėva, kur vinelė, ten uma, dūsaudavo mano baba. Žemė, ant kurios stovėdavo nams, mūsų prosenelę vadindavo sėdimai, o pačios sodybas senovinis pavadinimas buvo sėdyba. Tuoj sėdyboje gyvenams nams buvo centras, iš katros sklida pasaulis, aplink katron sukos visą žemdirbę gyvenims. Kaip aš buvau mažas, nedidelis, aukso lopšė gulėdamas, nemigojau. Vai tėtė drolė, aukso lopšė gulėdamas, nemigojau. Ką patek, padidėjau, vakštinį pradėjau, aš nuėjau į stainelį, žirgelio žiūrėti. Vai tėtė drolė, aš nuėjau į stainelį, žirgelio žiūrėti. Vai tato šeimona, kad rudusi man žirgelį, jo tėpas mergelė. Vai tėtė drolė, kad rudusi man žirgelį, jo tėpas mergelė. Vai senelė mano, vai jaunasis mano, kur širmesnis, kur gražesnis, tas tavo žirgelis. Vai tėtė drolė,
žirtedrolė, kur širmesnis, kur gražesnis tas tavo žirgelis. Baba sakydava, jei tik gaspadorius iš numo žengs žingsnį, tak numą nuo gaspadoriaus 10. Tap, kad gaspadorium nams laikus, gaspadinė tvarkos. Baba sakydava, kad pasaulis buvo atveriams iš pirmą pradžią chaosą, tapi sodyba, numelę, buvo kuriami iš laukinės gamtos, teikiančias viskum, kun rek statyboms, žemę derliui auginti. Namas toks, tai dangaus atstovs. Stoks remas į dangų ir anun laiką, kad nekibies, kad nekabies, dangų sugriū, sakydavo mano baba. Stogo viršūnė aukščiausias sėdybos taškas, kad ram žemė susitikdavo su dangu. Kad stoks atstovaun dangų, tap gyvenama nama synas, nama vidus žemė. Baba sakydavo, kad numų synų skaičius 4, žym pasaulio kryptis, į metų laikus. Nuo požemių priskiriami namą pamata. Tradicinė žemaičių pastata būdavo pakeliami ant akmenų arba statomi ant akmeninių pamatų. Akmų žymieji įėjimai į požemį karalystę. Baba sakydavo, kad po akmenu nuo perkūno slepės velnis, požemį gyventojus. Žemaičių trobos vidury stovėdavo kamins, dalinantis namą į gerąją, į prastąją pusės. Kamins būdavo ne tik trobos vidury, ale aja ir per visus namą aukštus. Todėl num galėjo keliauti visą pasaulio būtybės. Namą kamins jungi sodybą su dangum. Todėl baba sakydavo, kad mirusi vėlė sėdum kaminą, o pakūrenus pečių dūmą nuneša nun į dangų. Tada mums viską sukabinti. Sunku, ne? Šaunuolis. Ateina Jonis, padeda man. Keliam. Čia lašinikus pakabinam į kitą pusę. Šaunuolis. O, tau sunku, va. Kelk, va. Čia mokinkis būsi ūkininkas. Tarsyk pakabinam. Numų vaizdiny bene daugiausia visko sutelkta, nes Anės nebuvo vien tik buitinis statinys apsiginti nuo nepalankių orų, ištikus nepritekliams. Iš anų buvo išnešama kalba, pradžiamokslis, šventės į papročią. Numa, ką pats išmana, sakydavo mano baba, ir pridurdavo, kur eini, ten kelia, kur sustoji, ten numa.